Šiandien gaminsim klasikinės tradicinės rankenas, kurios yra priimtos etnografinėje medžiagoje, sakykime, iki 20 amžiaus. Ne rankenos, kur įsivaizduojam, kad atidarinėjam, lankstom ir durys atsidaro su visų mechanizmų spiruokliniu, bet rankenos, kurią paėmė ir traukė už jos, kad atsidarytų durys ar dangtis kažkoks tai atkelti. Ruošinys rankenos gali būti juosta, gali būti strypas, tai nėra svarbu, nes geležis, jinai kaip plastilinas, ją gali minkyti. Jeigu pasirenkam, sakykime, juostą, tai jos galai kaip ir paliekami tokie platus, o centras yra padaromas kvadratinis arba apvalus. Tai reiškia, per briauną, per tą stačią briauną, jisai yra sukalamas, susodinimas ir jisai susėda. O jeigu pasirenkam kažkokį tai apvalų arba kvadratinį masyvą, tai iš jo reikia mum galus išploti. Tai reiškia, kad jeigu jis yra apvalus, galus reikia išploti, o liemenį arba palikti tokį patį, arba irgi galima prakalti, sumažinti visaip, yra daug būdų. Čia jau menas prasideda. Naudosime plaktuką, replės, kirstuką ir prakirtėją. Tas pačias priemonės, kur naudojam daugumai kitų gaminių gaminti. Kad geležis įkaistų, reikia ugnies žaizdrė, kaitrios, kad galima būtų lengvai kalti tą geležį. Tai jeigu norim padaryti didelę rankeną, tai reikia daugiau tos ugnies, reikia joje ilgiau laukti, kol įkaista, bet atitinkamai rašinys ir šiek tiek lėčiau šąla. O mažom rankenom tai ypatingai didelio nereikia ir jos ganėtinai iš to mažos paruošos greičiau iššyla, įkaista. Priklausomai nuo pasirinktos medžiagos, iš ko gaminsim, nuo to priklauso gamybos būdas. Bet jeigu gaminam iš juostos, tai galus kaip ir paliekam tokius pačius, o liemenį susodinam ir jisai gaunasi kaip ir apvalus, kvadratinis, ne stačiakampio pjūvio. O jeigu darom iš kvadratinio ar apvalaus strypo, iš medžiagos tokios, tai tada galus reikia išploti, kad jie būtų platus, plokšti. Jie tvirtinasi per skylės su vinim ar varžtais tvirtinasi prie medžio, o liemenį galima palikti tokį patį arba irgi suplonint, sumažinti jo skerspjūvį ir ar kvadratinį, ar apvalų palikti, priklausomai nuo noro. Gaminsiu rankeną iš šitos paruošos. Čia yra tokia siaura ir storesnė juosta. Tai pradžiai pasidarysiu vieną galą, paliksiu galą tokį, čia susiaurinsiu, galą išplėsiu, paskui nukirsiu atitinkamai pagal ilgį, kiek reikės, ar sprindžio paruošą ir tada kitą galą, lygiai tą patį padarysiu. Ištrauksiu paruošą, dėsiu ant krašto, paliksiu galiuką nejudintą, toliau liemenį sodinsiu ir paskui galiuką tą išformuosiu, kad būtų platesnis. Išformavau plokštelę, kuri liesis prie medžio.
Ir liemuo po truputį nueinantis į link laikomosios dalies. Lygiai tą patį padarysiu kitoj pusėje atkirtis. Čia kampai, čia tiesiog dėl estetinio, kad dėl grožio. Jisai gali būti apvalus, gali būti pailgas, gali būti lapo formas, bet aš pasirinkau šiuo atveju daryti kvadratinį rombą, sakykime, kampuotą. Dedu dabar kaitint čia, kad galima būtų atkirsti. Ištraukiam parašą, jinai įkaitus maždaug per sprindį. Iš akies aš čia žiūriu, kiek ta rankenėlė bus. Maždaug šitoje vietoje paimu ją nukertu. Dabar sodinu. Sodinimas tai yra, kai pastorinimas tos vietos. Tai įsivaizduokim, jeigu strypas būtų grybas, bet be kepurės, tai mes padarom grybų į kepurę. Na va, tiek pataisim. Dabar kišam į žaizdrą ir dabar lygiai tą patį darysim su šito galu. Tą patį darom su šito galu. Taip, šitas galas irgi gavosi kampuotas, kaip keturkampis, sakykim. Dabar liko centras neformuotas. Kišim į žaizdrą, įkaitinsim čia, išformuosim centrą, kad jisai būtų panašiai kaip čia. Ir tada tęsim apdirbimą galų. Sodinam liemenį, kad jisai būtų visas kaip galai. Taip, turim rankenos išklotinę. Dabar kaitinsim kiekvieną galą ir dirbsim su kiekvienu galu. Šiek tiek dar čia sumažinsim skersmenį ties plokštelę, išplėsim plokštelę, prakirsim skylę. Vienam gale, kitam gale. Ir tada galiausiai formuosim visą rankeną. Jeigu nespėjot viską padaryti per vieną kaitinimą, niekada nevėlu yra įdėti dar kartą į žaizdrą ar dar pakartotinai ir karštą metalą formuoti, nes karštas metalas formuojasi žymiai geriau negu šaltas. Jeigu kartais ką ir padarėt negerai, galit visą laiką pabandyti pataisyti. Šiuo atveju kol kas pas mane viskas gerai. Susiaurinau rankenos galus ir dabar toliau formuoju plokštelę. Tai vienas galas užbaigtas, dabar reikia prakirsti skylutę.
Prakirtom skylutę viniui arba varžtui. Dabar lygiai tą patį šitą vietą ir su plokštele darysim šitam gale. Matom, kad plokštelės viena yra pasisukus taip, kita taip. Tai nieko tokio, nes šitą formuojant, jinai sukosi palink savo ašį. Mes tiesiog šitą palyginsim ir viskas bus vienodai. Dedam dar kaitint, kad prakirst skylę. Skyliai prakirst naudojam prakirtėją. Jisai yra bukų priekių, apvalių, įvairių būna diametrų, šiuo atveju mažesnis. Ir su juo yra prakirtama skylė. Čia senoviškas grąžtas. Principas darbo yra toks. Įsivaizduokim, kad nuo priekalo paviršiaus iki čia yra metalo storis. Mes dedam kirstuką, šitą skilamušį ir su juo kalam. Per jį kalam su plaktuku ir jisai spaudžia metalą, spaudžia, tankina. Ir gaunasi, kad toj vietoje, kur įdėtas skilamušis, metalas sutankėja ir suplonėja. Tada mes paimam, apverčiam tą visą metalo gabalą. Tada gaunasi ertmė apačioj, o viršui tas sutankėjęs sluoksnis. Vėl dedam kirstuką, skilamušį ir vėl kalam per skilamušį ir jisai tą sutankėjusių sluoksnį, jisai nuspaudžia iki dugno ir vėl ertmė viršui lieka. Ir trečią kartą apverčiam, lygiai tą patį darom ir darom ant skylės, kad išmuštų tą sutankėjusį blinelį kiaurai ir gaunasi skylė. Taip, skylė prakirsta. Viskas. Tai yra rankenos išklotinė. Dabar mums reikia rankeną čia palikti tiesiai, šitos galus užlenkti ir plokšteles horizontaliai lygiagrečiai rankenos padėčiai paslinkti toliau, kad galima būtų suimti ant paviršiaus. Maždaug, kad imamoji dalis būtų tokiam aukšti, o plokštelės būtų ant priekalo. Kiekvienas katras nori turėti pas save namie rankeną, nesunkiai ją galėtų pasigaminti iš tikrųjų. Ar durims, ar durelėms, ar kokiam dangčiui, gal kokią skrynę turi gražią, kuri neturi rankenos.